Panaudosime ritmą sugesinimo. Gaunasi 1, 2, 3, 4. 1, tam, tam, ta, ta. Tas greitas vieną užgavom ir grįžom jau atvirai. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.